Tai jeigu kalbėti apie apskritai visą analitikos tokį duomenų raštingumo lygį, sakykime, ir bendrai analitikos tokią kelionę, tai yra dažniausiai naudojamas klasikinis toks analitikos vartojimas, kai pats žmogus yra aktyvus, kiekvienas darbuotojas jungiasi prie sistemos, užduoda klausimą, susiranda kažkokią tai aplikaciją, susiranda konkretų langą ir sistema pateikia tas vizualizacijas, kurių prašo vartotojas. Nu, pavyzdžiui, kiek yra įmonių, kurios ten mokėjo daugiau negu 500 eurų arba didino atlyginimą daugiau negu 500 eurų už praeitą mėnesį. Tai reikia susirasti ir appsą, ir žinot, ko nori, ir tada, reiškia, jau interaktyviai užklausti ir gauni atsakymą. Jeigu kalbėti, sekantis lygmuo yra, kad nereiktų kiekvieną kartą ieškoti įmonių, sakykime, ten, žinom savo 20 konkurentų ir norim visada stebėti kiekvieną mėnesį, sakykime, jų atlyginimo tendencijas. Arba žinom ten pardavėjus, žinom padalinio kažkokio tai rezultatus ir norim kas savaitę gauti atsakymus, ne? Arba tiksliau reportingą, ne tai, kad atsakymus, bet ataskaitas. Tai vartotojas nesijungia į Klik ir gali net neturėti licencijos. Čia yra svarbus akcentas, kad reportingui gauti pranešimą nebūtina turėti licencijas. Tai jeigu įmonėje dirba 100 darbuotojų, tai su ten 20 licencijų, kas yra visiškai normalu, ten visi vadovai ir visų padalinių vadovai turi, kas priminėja čia ir dabar sprendimus licencijas, bet ataskaitas gali gauti visas 100 darbuotojų ir jiem nereikia turėti licencijų. Bet tos ataskaitos yra iš esmės statinės. Tai yra užduodamas periodiškumas, užduodamas formatas ir Martynas paskui detaliau parodys, kaip tai daroma, galima užsiprenumeruoti su SAS, reiškiasi, ataskaita iš bet kokio vizualo, irgi tai parodysim kaip pavyzdį, kaip tai lengvai daroma. Tai yra labai daug yra nueita ta kryptim, kad sistema taptų aktyvesnė, tačiau vartotojas gauna plačias ataskaitas, kurios nepriklauso nuo duomenų. Ir aš kaip pavyzdį visada miniu, kad jeigu aš važiuoju su automobiliu, tai man nereikia iš esmės atsakymo kas minutę, kad mano padangų slėgis yra geras. Ir visgi prieinam prie to, kad geriau turėti SAS alerting, tai yra aukščiausias lygmuo, kuris indikuoja jau pagal nuokrypius, pagal užduotas sąlygas. Tai reiškia, vartotojas, kai kalbam apie alertingą, prisijungia prie Kliko, suformuoja labai aiškias taisyklės. Ir tos sąlygos gali būti labai sudėtingos ir aš parodysiu, kaip įvairiausiais pjūviais galima tai padaryti ir tikrai tai gali padaryti bet kuris vartotojas ir nereikia ten būti duomenų mokslininku. Ir kai duomenys atsinaujina, priklausomai nuo užduotų sąlygų, kas dieną, kas valandą, kas mėnesį, kas savaitę, sistema pati įvykdo veiksmą ir atsiųs pranešimą elektroniniu paštu arba push notificationas ateina į mobilią vartotojo aplikaciją. Ir čia skirtumas tarp alertingo, nes dažnai manęs klausia, tai kokie yra skirtumai. Tai ar mes ir taip turim reportingą. Tai jeigu jūs gaunat 100 ataskaitų, bet joje yra tik 3 labai svarbios, nes jose yra esminiai pokyčiai įvyko, tai alertingo atveju jūs negausite to 100 ataskaitų, tačiau gausite tik tai tas ataskaitas, ar tik tai tą ataskaitos imtį, kuri atitinka užduotas sąlygas. Tai jeigu jūs analizuojat, pavyzdžiui, 100 savo konkurentų atlyginimų, ir uždavėt sąlygas, duok man visus konkurentus, kurių mediana daugiau negu ten 2000 eurų ir atlyginimas padidėjo ten daugiau negu 500 eurų, tai iš viso didžiulio reporto bus išimta ir atsiųsta tik tai, kas yra jums aktualu ir kas atitinka tas užduotas sąlygas. Tai šitam lygiai sistema yra ypatingai aktyvi, o vartotojas yra maksimaliai pasyvus. Tačiau maksimaliai yra informuotas, nes jis dirba tik su nuokrypiais, tik su ta vieta, kuri yra labiausiai reikalauja vartotojo įsitraukimo ir veiksmų. Ir reziumuojant tą skirtumą tarp nuo klasikinio vartotojo prie reportingo, prie alertingo, kol kas klasikinis vartojimas analitikos yra paplitęs labiausiai. Reportingą naudoja kuo didesnė įmonė, kuo daugiau ataskaitų vis labiau naudoja reportingą. Ir tikrai turim Lietuvoje besinaudojančių netgi su client managed įsigytas yra alertingas, kurie gauna alertingus pagal užduotus nuokrypius. Tai jeigu verslo kalba kalbėti, tai jeigu jūs išgirsite nors vienam savo vadovų susirinkime, pokalbyje,
asmeniniam pokalbį, kad jūsų pavaldinys ar jūsų vadovai neturi laiko, tai kai tik jums pasakys, kad jie neturi laiko, tai jums pirmas yra signalas, kad alertingas labiausiai taupo vadovų laiką. Nes daugiausiai laiko reikia praleisti su klasikiniu analitikos vartojimu, nes kiekvieną reikia ateit prisijungti ir ieškoti. Mažiau laiko reikia praleisti su reportingu, nes visada gaunu 100 ataskaitų, kurias užsisakiau, o su alertingu gaunu tik tai, kas atitinka mūsų užduotas sąlygas. Tada trumpai, tai kaip veikia alertingas. Tai pats alertas, mes naudojam alerting būtent kliko terminą, iš tikrųjų tai yra notification arba tai yra pranešimas. Ir jie yra tikrai kompleksiniai, intelektualūs ir priklauso nuo duomenų. Ne nuo kažkokio tai vizualo, bet nuo duomenų, kuriuos jūs užsiduodat. Skaičiavimai gali būti sudėtingi, gali būti nuokrypiai, gali būti anomalijos, kvantilės, palyginimai. Pažiūrėsime tai labai konkrečiai pavyzdžiuose. Grįžimas gali būti iki dimensijų reikšmės, tai reiškia, galiu gauti pagal klientą, pagal vadybininką, pagal prekę, galiu gauti, kurių prekių pritrūko vakar prekybos centre, arba pavalandžiui galiu gauti, kurių prekių atsargos baigsis iki ten, pavyzdžiui, vakaro, nebeužteks jau prekių lentynoje. Be abejo, yra savitarna, yra centralizuotai valdomi pranešimai ir yra jie labai svarbus momentas, kad tai nėra tik pranešimas kaip elektroniniu paštu, tik ataskaita, kaip Excelis, bet tai yra susijęta su aplikacijų kontekstu ir tai reiškia, kad iš kiekvieno pranešimo galima nukeliauti į aplikaciją ir toliau daryti įžvalgas jau iš to, sakykime, būtent pranešimo gautos informacijos. Toliau, jeigu žiūrėt taip metodiškai, kam skirtas alertingas, tai pats alertingas į savaime nekuria vertės, vis tiek vertę kuria veiksmai. Tai iš ko reikia, kad alertingas kurtų vertę, tai pirmiausia reikia suprasti, ką noriu sužinoti skaičiavimai sąlygos, tada užduodu teisingas sąlygas savitarną arba asmeniškai savo arba centralizuotai ir tada įtraukia galutinis rezultatas, kad yra įtraukiami visi vartotojai ir tai skatina veiksmus, nes tik veiksmus priėmus ir greitai gavus informaciją, ir greitai priėmus veiksmus, kurie adekvatus yra to pranešimo esmei, tik tada susikuria vertė versle. Ir kaip tai atrodo? Iš esmės tai yra vienas iš pavyzdžių, mes parodysim, kaip tai atrodo, tai yra pavyzdys, ne? Čia įdėtas kliko, kad yra aktyvi aplikacija, yra pavyzdys parodytas, kas pagal užduotas sąlygas, kokie yra, reiškiasi, jau ten, kokie, reiškiasi, duomenys ir kokia yra jų reikšmė. Ir yra, kaip minėjau, grįžimas iki pat dimensijų, bet čia daugiau gal parodysiu gyvai, bus aiškiau. Dabar savitarna centralizuotai valdomos įžvalgos. Čia labai svarbus momentas, kad galima savo susikurti įvairius pranešimus, bet iš esmės galima visą verslą valdyti pagal tai. Ir galima, ar tai būtų IT sistemų atnaujinimas, ar tai yra duomenų užkrovimas, tai gali būti pranešimai, perspėjimai nuo bet kokių duomenų pokyčių. Ir kas yra labai gerai, kad periodiškumą lygiai taip pat jūs nusistatot pagal jūsų poreikius. Tai čia tiesiog parodysim praktiniuose pavyzdžiuose. Tai dabar, kokia, gal reziumuojant, atsiprašau, kokia nauda viso to. Tai alertingas skatina naudotojų įsitraukimą, taupo laiką ir gavus pranešimą greitai ir laiku priiminėjami veiksmai. Čia yra kertinė alertingo paskirtis ir jeigu mes valdom nuokrypius, tai aktyviai stebim, valdom procesus, pranešimai ir ataskaitos jau priklauso ne nuo to, kad aš gaunu ataskaitą, užsistačiau kas savaitę, bet priklauso nuo duomenų. Gali būti, kad jūs tą ataskaitą gaunat kas savaitę, bet jeigu duomenys keičiasi ir jums yra prekių lentynoje trūksta kiekvieną dieną, tai jūs ir gausit pranešimą kiekvieną dieną. Jeigu prekių apskritai netrūksta ir viskas yra gerai su jūsų prekių tiekimu, tai gali būti, kad jūs tų ataskaitų negausit visą mėnesį. Dėl to, kad nuo duomenų priklausantis, jeigu nėra duobių, reiškia, jūs negaunat ir pranešimą, reiškia, sistema veikia puikiai. Toliau, sumažina gerai pažįstamą nuovargį nuo ataskaitų ir analitikos. Mes taip vadinam, iš esmės dar yra toks paralysis of analizės, toks yra žargonas, kai turiu tiek dashboardų, kad nežinau, ką daryti.
Ir visada pateikiamas ryšys su aplikacija, su kontekstu. Ir čia ir yra esmė, kad jūs tik tai tuos filtrus, kuriuos užsidėjot, tik tai gaunat ir tada tai garantuoja jums savalaikius veiksmus. Tai dabar konkretūs pavyzdžiai, kurie galėtų būti kaip verslo uždaviniai, kuriais galima kaip pavyzdžius naudoti. Pavyzdžiui, pardavimo pokytis pagal prekę. Pavyzdžiui, augo kiekis, labai gerai didėja pardavimai kiekiu. Bet pavyzdžiui, krito bendrasis pelnas minus 10%. Ir dar viena papildoma sąlyga, pavyzdžiui, marža krito daugiau nei 1%. Tai aišku, kad visus šitos dalykus galite tuos 3 sąlygas nueiti, susirasti pokyčių langą, susirūšiuoti pagal kiekį, susirūšiuoti pagal bendrą pelną, susirūšiuoti pagal maržą. Ir atlikę 3, 4, 5 matematinius veiksmus, jeigu pokyčiai išskaičiuoti, jūs tikrai rasite šitą rezultatą ir savarankiškai. Be abejo, duomenys yra tie patys, tai viskas yra pasiekiama. Bet jeigu jūs turite 30 000 asortimentą, tai galbūt verta gauti 10 prekių sąrašą čia ir dabar, už ten vakar dieną arba už visą savaitę, kurių kiekis augo, bendras pelnas krito ir marža krito. Tai reiškia, kad auginam savo pardavimus, bet uždirbam mažiau, galbūt tai yra akcija, kuri visiškai nepasiteisino. Konversijos rodiklis, jeigu yra mažmeninė prekyba, tai yra kiek atėjo, sakykime, lankytojų ir kiek nusipirko. Gali būti kas valandinis, gali būti kasdieninis alertingas. Klientų kiekis per darbuotoją dirbtą valandą. Tai reiškia, kad jeigu vidutiniškai aptarnaujama 10 klientų per valandą ir matome, ten rodiklis nukrito iki 8 arba ten 6-5 klientų per valandą, tai gavus tokią informaciją galima priimti sprendimą, kad reikia mažinti darbuotojų kiekį ir galbūt arba nukreipti juos kitai veiklai. Vidutinio čekio kategorijos kritimas, su ten padieniui netgi lyginant, minus, pavyzdžiui, 30% su vakar diena. Tai yra lyginama vakar dienos, ten, pavyzdžiui, televizorių vidutinio čekio kategorijos dydis ir jeigu televizorius paprastai pardavinėjam už 300 eurų vidurkių, tai nukrito, sakykime, vidutinis čekis iki 240 eurų. Galbūt jau norėtumėte žinoti, nes galbūt atėjo naujokas dirbti ir jūs dienos lygiai pamatėte, kad šiaip paprastai pardavinėjate 300 eurų vidutinį čekį, o čia yra kritimas tokiam lygiai. Atsargų valdymas. Džemrojai, tai pavyzdžiui, mažiau nei kategorijos vidurkis. Pavyzdžiui, jūsų džemrojai yra 200% standartas, tai yra 1 euras sukuria 2 eurus vertės per metus ir norit gauti, pavyzdžiui, ten arba žemiau vidurkio, arba 10 percentilę tik tai, arba atsargų kiekis arba tūris mažiau nei 15% nustatyto tikslinio kiekio arba tūrio. Pavyzdžiui, prekiaujat, nežinau, pienu ir tikslas yra, kad 100 ten pakelių visada būtų. Ir jeigu liko mažiau nei 15 vienetų, jūs gaunate alertą. Aišku, kad tai yra vis tiek tai yra pasiekmės, reiškia, matavimas, bet iš esmės galima tą ir prognozai pritaikyti. Jeigu turit susiskaičiavę prognozę, kad jis pasibaigs per 3 dienas, ta prekės kiekis, lygiai taip pat galit gauti alertingą, kuris yra suskaičiuotas iš prognozės, pavyzdžiui. Kad alertą įjungti tik atsargom, kurios pasibaigs per 3 dienas. Greičiau negu tiksliau atsargų užteks mažiau negu 3 dienom. Ir dar vienas pavyzdys iš kitos temos, pavyzdžiui, HR konkurentų darbo užmokestis. Konkurentų mediana ten, pavyzdžiui, padidėjo plus 100 eurų ir viršė sektoriaus medianą. Ir gaunu tik tai, kas yra aktualu. Tai dabar mes perinam prie demo ir dabar parodysiu trumpai, kaip lengvai galima tokius alertus susikurti. Tai dabar nukeliaujam į Salary Pro, čia yra mūsų, reiškia, visiems pažįstamas appsas, kuriame tikrai daugiau kaip 5 milijonai duomenų. Ir pavyzdys, aš užsidėjau dabar stambes įmonės ir noriu, kaip kuriamas alertas. Duomenų masyve paspaudžiama dešinys klavišas ir alertas yra paprastai kūrimas tokiu būdu ir aš tada lengvai paspaudžiu Create New Alert ir prasideda alerto kūrimas. Pavyzdžiui, aš noriu užsirašau pavadinimą mediana 500 eurų plus. Iš karto man rodo jau duomenys, kurie jau šitam lange yra, jau yra 25 kvantilis mediana, 25 kvantilis standartinis nukrypis koeficientas, bet aš dar noriu prisidėti papildomai, pavyzdžiui, atlyginimas palyginus, pavyzdžiui, su šį mėnesį su pernai metais. Tai noriu atlyginimo pokytį dar įsidėti kaip rodiklį, nes jis duomenų modeliai yra toksai rodiklis.
Tada aš noriu susirūšiuoti ne pagal įmonės kodą, bet pavyzdžiui pagal įmonės pavadinimą. Tai reiškia, kad aš pasirinkau duomenų masyvą, iš ko aš alertą, iš kokių rodiklių stebėsiu ir pagal ką noriu gauti surūšiavimą. Ir data preview man iš karto rodo, kokie duomenys čia yra, iš kurių aš darysiu, alertą. Sakykime, aš susikūriau, teisingai, pasirinkau teisingus rodiklius ir noriu pagal įmonės pavadinimą, einu į sekantį žingsnį. Dabar mano klausimas yra toksai, kad aš noriu pasižiūrėti medianą, visus konkurentus, kurių mediana, pavyzdžiui, yra daugiau negu, pavyzdžiui, imkim ten, sakykim, 2000 eurų. Ir kai tik aš paspaudžiu, kad mediana daugiau negu 2000 eurų, iš 707 reikšmių, man jau lieka tik 119, 119 įmonių. Bet aš galiu dėti papildomą sąlygą, kad pavyzdžiui, aš noriu pamatyti atlyginimo augimą, pavyzdžiui, kurio augimas yra daugiau, pavyzdžiui, negu 500 eurų. Tai reiškia, dabar aš uždėjau dvi sąlygas ir kadangi jungtukas yra AND, tai šita sąlyga pirma, man rodo tik tai 2000 eurų visas įmonės, kur 2000 eurų ir daugiau mediana, ir atlyginimo augimas, antras rodiklis, visai kitas rodiklis, alga lyginant šį mėnesį su pernai metų tuo pačiu mėnesiu yra daugiau negu 500 eurų. Ir tokiu būdu aš jau turiu tik 23 įmonės, tai yra preview, kurios atitinka būtent šitas dvi užduotas mano sąlygas. Tai kaip matome, mediana šiuo atveju yra visos liko sąraše tik tai įmonės, kurių mediana virš 2000 eurų. Ir jeigu mes žiūrime pokytį, vidutinio darbo užmokesčio pokytis, tai liko įmonės, kurios yra tik tai 500 eurų ir daugiau kėlė atlyginimą tą mėnesį. Tai jeigu aš esu personalo vadovas ir mano čia yra konkurentų sąrašas, tai vietoj to, kad eiti į ataskaitą, analizuoti 707 įmonių detaliai duomenis, aš tiesiog gausiu, paspaudžiu next, sakykime, čia yra mano alertas susikurtas, galiu užsidėti, kai atsinaujina duomenys, galiu kas mėnesį, kas savaitę, kas dieną galiu gauti. Sakykime, tegul bus when data is refreshed. Galiu notificationą, padaryti, kad nesiųstų kiekvieną dieną, jeigu aplikacija naujinasi, pavyzdžiui, kelis kartus per dieną, bet aš noriu gauti tik vieną kartą per dieną. Galiu pasirinkti vieną kartą per dieną, vieną kartą per savaitę, kad man, jeigu aplikacija naujinasi dažniau, kad man alertų nebesiųstų 5 kartus per dieną. Galiu dalintis netgi su kitais. Ir tada spaudžiu create. Viskas. Čia yra 5 minučių klausimas ir iš esmės mes jau susikūrėm alertą. Tada einam į alertingo konsolę, kurioje mes matome susikurtus visus alertus. Nu ir aš čia dabar susikūriau neseniai, būtent, mediana ten 500 eurų plus. Aš tada ją galiu paspausti dabar evaluate now, tai padarysim taip, nes alertas dar šitai nebuvo aplikacijos perkrovimo, tai alertas dar nebuvo prasisukęs. Ir dabar mes po, kelių minučių turėsime, šito alerto, notificationą ir visi notificationai pas mane yra čia. Tai few seconds ago aš jau turiu 23 įmonės ir dabar aš parodau, kaip atrodo būtent susikurtas alertas. Tai reiškia, kad galutinis rezultatas man jau nebesiunčia visų 700 įmonių rezultato. Aš nebeturiu 16 lapų ataskaitos, bet aš turiu tik tai 23 įmonės, kurių mediana daugiau nei 2000 ir dar yra kitos sąlygos, o kita sąlyga yra, kad darbo užmokesčio pokytis yra daugiau negu 500 eurų. Ir čia yra tik tai tos įmonės ir dar kas dabar parodysiu dar vieną veiksmą, kad iš esmės, jeigu mane domina dabar, pavyzdžiui, IBM Lietuva, tai jau kai aš turiu tik tai ten, nors aš jau gavau tik tai 23 įmonių ataskaitą, aš galiu paspausti IBM Lietuva ir man atsidaro aplikacija, kurioje iš esmės yra tik šitie filtrai ir man nereikia nieko papildomai IBM Lietuva, tik IBM Lietuvos duomenys ir jeigu aš noriu analizuoti, kaip keitėsi globaliai, pavyzdžiui, IBM Lietuvos jau rodikliai,
kaip keitėsi darbuotojų skaičius, kaip keitėsi darbo užmokestis, kaip keitėsi darbo užmokesčio suma, matau čia. Jeigu aš nukeliauju, sakykime, į medianos ir kvantilės, reiškia, palyginimą, vėlgi aš matau tik IBM Lietuvos tendencijas medianų kvantilių, kaip jos keitėsi už paskutinius ten 4 metus. Tai tokiu būdu, grįžtant prie alertingo, jūs tuo alertingu gali turėti 5, 8, 10, 20, priklausomai nuo jūsų užsiduoto dažnio, bet greitis, informatumas ir jūsų, sakykime taip, laiko taupimas yra maksimalus. Ir dar vieną gal greitą pavyzdį parodysiu, kad su sudėtingesnėm sąlygom. Pavyzdžiui, alertas, susikurkim naują alertą, pavyzdžiui, su kvantilėmis. Dabar padarysim dar vieną alertą ir parodysiu, kaip, reiškia, galima padaryti, nežinant konkrečių reikšmių. Sakykim taip, pagal įmonės pavadinimą paimkim ir judam toliau. Ir aš noriu paimti taip. Noriu paimti visas įmonės, kurių, čia yra advanced lygio tokia jau filtravimas, tai yra set advanced, ir aš užsidedu, pavyzdžiui, kad percentilė yra, pavyzdžiui, 10. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad 25 kvantilės atžvilgių atfiltruoja, reiškiasi, įmonės, kurios reiškiasi, turi 10 percentilę. Tada aš galiu užsidėti papildomai, kad dar mediana, pavyzdžiui, daugiau negu, pavyzdžiui, ten 2000 eurų. Ir galiu šitą sąlygą uždėti ne ir, bet galiu pasirinkti or. Ir tai yra iš esmės keičia duomenų, reiškia, visą palyginimą. Tai reiškia, kad čia dabar per tas 10 minučių tikrai neturim galimybės apžvelgti visų įmanomų variantų, bet noriu parodyti, kad pagal reikšmę, pagal paskutinę reikšmę, jeigu set advanced, tai gali būti įvairiausi average, min, max, percentile, deviation. Tai reiškia, čia yra tam tikrų apribojimų, bet apribojimai iš esmės yra tik tai daugiau, sakykime taip, mūsų galvose, ir jeigu jūs žinote tiksliai, ką norite, kokiu pjūviu norite analizuoti ir kokioj dimensijoj ir su kokiais rodikliais norit gauti alertą, tai tikrai yra lengvai padaroma ir lengvai pasiekiama. Tai iš alertingo perspektyvos yra tiek, ir dabar mes turbūt perinam, nežinau, nebent turim klausimų, bet klausimam gal palikim pačiai pabaigai. Tada pereikim dabar prie antros mūsų dalies, tai yra prie reportingo. Ir dabar kviečiu pasidalinti ekranu Martyną. Sveiki. Tai taip, ačiū Vytautai. Tai Vytautas papasakojo apie tokį pasyvesnį ataskaitų metodą, kai laukiame ataskaitų, o aš papasakosiu apie ataskaitas, kurios yra jau siunčiamos užduotų nustatytų periodų. Tai jų gali būti keli tipai. Tai grafikų arba puslapių prenumerata, tai kai licencijuotas klik vartotojas pats užsiprenumeruoja tam tikrą grafiką arba visą puslapį. Kita galimybė yra jau individualizuotos ataskaitos, panaudojant Microsoft Excel sąsają, kai tas ataskaitas galima siūsti jau ir nebūtinai licencijuotiems klik vartotojams, o visam įvairiam sąrašui vartotojų. Ir kitas variantas, application automation, tai jau yra skirtingų veiksmų visuma sujungti į vieną bendrą procesą. Tai nebūtinai gali būti naudojama ataskaitom, bet dalis to proceso gali būti ataskaitom panaudojama, bet apie tai ateities epizoduose, o dabar pakalbėsim apie pirmus du. Tai grafikų arba puslapių prenumeratą, kaip minėjau, gali atlikti bet kuris vartotojas, eidamas per aplikaciją ir ją užsiprenumeruoti dviem formatais, tai PDF arba PowerPoint prezentacija. Tai, sakykime, mes einame per mūsų aplikaciją, jau Vytauto rodytą Salary Pro, ir turime tokį grafiką, kur yra koreliacijos. Vidutinis darbo užmokesčio pokytis. Taip, sakykime, mes dirbame mažmeninėje prekyboje, mūsų domina Vilniaus
regionas, Vilniaus miestas ir tik tai stambios ir vidutinės įmonės. Tai turime tokias parinktys, turime jau sugeneruotą mūsų grafiką ir norint jį suprenumeruoti, tiesiog labai paprastai spaudžiame subscribe. Čia padarome pavadinimą, galim, kaip norim pavadinti, konkurentų DAU pokyčio analizė, ar kaip jums patinka, galit pasirašyti description, jeigu norit, ir pasirinkti formatą. Šiuo atveju aš norėčiau PDF formatu gauti ir tuomet nusistatyti, kokiu cikliškumu būtų siunčiama, sakykime, mėnesio, ten mums 8 dieną, tokiu laiku, ir spaudžiame prenumeruoti. Paspaudėme, jūs sėkmingai užsiprenumeravote, dabar pamatysite, kad atsiranda prie užprenumeruoto ataskaitų sąraše, čia yra mano jų jau daugiau įvairių prenumeruotų, štai jinai čia mūsų sukurta. Matote, kad jinai nustatyta po 20 dienų, tiek, aišku, nelauksime, ką padarome, tai padarome send now. Ir išsisiunčia mums dabar ataskaitą. Čia yra ataskaitos detalumas, papasakosiu ties kitą ataskaitą ir matome, kad yra generuojama ir few seconds ago sugeneruota, reiškia buvo išsiųsta. Atsidarome elektroninį paštą, štai įkrito mums ataskaita, konkurentų DAU pokyčio analizė. Kaip ir planuota, gavome PDF formatu ir tada jau galime persiųsti, patalpinti kažkur, dalintis su kitais, jeigu yra poreikis. Kitas variantas, grįžtame atgal, jeigu aš norėčiau dabar gauti ne vieną ataskaitą, pavyzdžiui, visą puslapį. Norėčiau DAU prognozės, gauti visą šitą puslapį. Man nenoriu 4 e-mailų atskirų gauti, o noriu iš karto šitą visą grafiką gauti, bet tik tai, pavyzdžiui, jau įmonės dydį gausime ir visus. Nuimame šią parinktį, tos lieka. Kad gauti visą puslapį, reikia spausti štai čia ir subscribe to sheet padaryti. Vėlgi, reikia sukurti pavadinimą, galim parašyti sektoriaus vidutinis koks nors DAU ir prognozė, pasirinkti formatą, pasirinkti vėlgi, kada norime gauti, šiuo atveju norime gauti paskutinę mėnesio dieną. Yra galimybė pasidalinti su kitais Klik naudotojais, aš, pavyzdžiui, šiuo atveju norėčiau pasidalinti su Vytautu, kad jis irgi gautų šias ataskaitas. Tai spaudžiu subscribe, matom sėkmingai, užsakyta, grįžtame prie mūsų subscription, irgi turėsime ją dabar paleisti, nelauksime mėnesio pabaigos. Padarome paleisti, matote, ji turi truputį kitokią ikoną, kadangi tai yra jau visas puslapis, ne vienas grafikas. Galima įeiti į vidų, pažiūrėti, ką mes čia turime. Tai čia turime statusą, matot, jau sėkmingai išsiųsta, kada užprenumeruota, kas owneris, kokie mūsų pasirinkimai yra, kas yra gavėjai ir gavome į paštą mūsų šią užprenumeruotą ataskaitą, pridėtą attachmente, atidarome ir matome, kad jau gavome visą mūsų šitą, taip vadinamą. Tai vėlgi toliau persiunčiame, patalpiname ir dalinamės. Antrasis būdas yra, jeigu pirmasis yra tikrai paprastas, bet kuriam vartotojui, net jau visiškai įgudimo nereikia, antrasis yra tas anksčiau vadintas tabular reporting, tai pasitelkiant Excelio šabloną padaryti ataskaitą. Taigi, kad jį pasidaryti, mums reikalinga taip vadinamas template'as. Template'ą aš esu jau patalpinęs, sukūręs, parodysiu jums, kaip jis atrodo ir papasakosiu. Taigi yra galimybė Klik sujungti su Microsoft Exceliu, pas mane jis jau yra sujungtas ir tuomet pasirinkti, susijęti su streamu ir aplikacija, susijęta šiuo atveju su aplikacija, aš esu pasirinkęs tam tikrą duomenų lentelę ir toje duomenų lentelėje aš turiu pasirinktą informaciją, tai įmonės pavadinimas, savivaldybė, vidutinis darbo užmokestis, kvantiliai ir užmokesčio pokytis. Toliau čia turiu dar logo įsidėjęs. Čia mano yra šita pasirinkta lentelė, kadangi tai yra Excelis, tai
visas Excelio funkcionalumas veikia, aš esu užsidėjęs conditional formattingą, kad jeigu užmokesčio pokytis mažesnis neigiamas, tai raudonai, jeigu didesnis negu 500, man rodytų žaliai. Tuomet jau atskirai nuo mūsų kliko grafiko aš dar noriu, kad man čia būtų, pavyzdžiui, suskaičiuota suma ir mes turim viduje dar ten nusistatę tam tikrą, pavyzdžiui, koeficientą 10%, pridedame prie suskaičiuotos sumos 10% ir jau pačią Excelio paprašau, kad man padaryk grafiką pagal štai jau vertintą su mūsų tuo koeficientu. Ką dar svarbu paminėti, tai kad galima per Excelį, veikiant visam Excelio funkcionalumui, naudotis visais kliko objektais, lentelėmis, jas apjunginėti, perskaičiuoti ir grafikais. Taigi, tiek apie šabloną, jį paspaudžiame Upload Template, turime šabloną. Dabar sekantis žingsnis, ko mums reikia, tai mums reikia gavėjų. Gavėjus irgi lygiai taip pat užsikeliame per Excelį. Papasakosiu čia užkeltą. Tai yra vardas, šiuo atveju aš padariau vardą, kadangi aš norėsiu gauti, visur įrašiau save, bet įsivaizduokime, kad čia skirtingi žmonės, čia gaus tik tai Vilniaus duomenys, čia bus gaunami tik tai Kauno duomenys, o čia bus bendrai Vilniaus ir Kauno duomenys gaunami. Jie visi priklauso šitai grupiai, kurią mes po to nustatysime. Ir tai yra filtrai. Bendras, Kaunas arba Vilnius. Tai, kad tie filtrai veiktų, mes juos turime susikurti. Tai čia yra sukurti filtrai Vilnius, Kaunas ir bendras. Jie yra labai panašus, tik tai, kad Vilnius nuo Kauno skiriasi, kad Vilnius tai yra Vilnius miestas ir rajonas, toliau sektorius, mūsų domina ta pati mažmeninė prekyba, stambios įmonės, 24 metai. O filtras bendras, irgi lygiai viskas tas pats, tik tai parodysiu, kad pas mus, pavyzdžiui, čia jau bus, sakykime, esu aš vadovas ir noriu matyti Vilniaus ir Kauno rezultatus. Taigi dabar belieka tik tai paleisti patį, sukurti ir paleisti patį reportą. Aš jį čia turiu sukūręs, bet, sakykime, editinu. Taigi, parašom pavadinimą, template'as mūsų jau yra įkeltas, spaudžiu Next, sukuriame failo pavadinimą, prie pavadinimo prideda, kada jis buvo sukurtas, pasirenkame formatą, noriu Excelio. Filtrą šiuo atveju galima uždėti filtrą, bet aš nenoriu dėti, nes filtras jau yra mūsų parinktas prie gavėjų sąrašo, kiekvienas gavėjas gaus savo skirtingą filtrą. Tuomet distribute, paskirstimas, matėt, šitą filtravimas grupė, kuri turi tuos 3 mūsų nurodytus gavėjus. Ir aš noriu gauti tai e-mailų. Pažymime čia žinutė, kad mažmeninės prekybos stambių įmonių DAU ataskaita, gali dar subject, ką nors įrašyti, paruošta, klik, reporting ataskaita. Taip. Ir dar yra vienas funkcionalumas, kad aš noriu taip pat ne tik, kad būtų šita ataskaita siunčiama elektroniniu paštu, bet ir patalpinama į SharePoint. Tai aš turiu jau sujungtą SharePoint konekciją ir man į reports bus patalpinama šitos ataskaitos. Spaudžiame Next. Paskutinis žingsnis, vėlgi lygiai ties pats, prenumeruoti, nustatyti, kada mes norime gauti tas ataskaitas. Man tinka, kad kai duomenys yra atnaujami. Spaudžiame Save ir dabar belieka mums ją paleisti. Taigi paleidžiame ataskaitą. Ir ataskaitą pradedame generuoti, to čia parašys, kad yra generuojama. Dabar dar tik tai koks esminis skirtumas, kad skirtingai nuo subscriptionų, tai čia vartotojai patys jau atsisakyti negali tų ataskaitų, jeigu yra galimybė per subscription atsisakyti. O yra iš Excelio tas visas sąrašas ir tuos jau vartotojus, jų filtravimus gali ir ką mato keisti jau tik tai tas, kas kūrė arba administruoja tą ataskaitą. Tai matome, kad reportingas prasisuko pavyzdys, atsidarome mūsų SharePoint'ą, matome prieš kelias sekundės, sukrito mūsų jau tie failai, Vilnius, Kaunas, bendras, galim kažkurį atsidaryti vieną. Iš čia atsidarome, pamatysime, tai yra įdėta tik tai Vilniaus duomenys, bet jau lentelė yra užpildyta su mūsų duomenimis, conditional formattingas veikia, mūsų suma yra susumuota,
koeficientas įvertintas ir mūsų grafikiukas jau Excelio padarytas pagal tuos duomenys su koeficientu, uždėtas mūsų logo, graži ataskaita. Lygiai taip pat man tos ataskaitos ir atėjo į elektroninį paštą, kurią nors aš galiu atidaryti. Sakykime, šitą irgi lygiai taip pat į Excelį man atėjo. Atidarome, čia yra, matome Vilniaus, taip pat ir galime atidaryti, dar turėjome gauti ir bendrą ataskaitą, kur jau kaip vadovas aš galiu matyti Vilniaus ir Kauno duomenys su įmonėmis ir veikiančių, kaip matote, conditional formattingų, kur yra neigiami ten raudonai, kur daugiau negu 500 pažymėta žaliai. Taigi, apie Klik tuomet reportingą tiek. Tai, Martynai, galima reziumuoti, kad jeigu kalbam apie reportingą, tai jeigu jau yra sukurta analitikoje, reiškia, tam tikri appso langai, ne, tai nereikia prašyti analitikų komandos, analitiko, kad vartotojas gali pats lengvai kelių mygtukų paspaudimų užsiprenumeruoti bet kokią ataskaitą, bet kokį langą ir tokiu būdu užsiduoti bet kokį dažnį. Ir tokiu būdu visiškai išvengiama, kad pagamink man ataskaitą iš to, kas jau yra, sakykime, appse. O šitas antras sudėtingesnis atvejis yra skirtas jau analitikam, kur reikia papildomų skaičiavimų, papildomo išsiuntimo ir šituo papildomu variantu galima išsiųsti ataskaitas ne tik tai Kliko naudotojam, bet ir visiems gavėjams. Teisingai aš? Jo, visiškai teisingai, kad pirmas yra pats vartotojas, be visiškai gali ten su minimaliomis žiniomis, kuris aplikacijoje kažką naršo paspausti ir užsiprenumeruoti, o jau su Excelio įskiepiu galima daryti sudėtingus irgi apjungimus, Excelio galimybės irgi, žinot, nėra mažos, tai visą panaudojant Excelio funkcionalumą, panaudojant skirtingas, nebūtinai vieną lentelę. Galit paimti skirtingas 5 ir ten kažką, ir dar savo pridėti duomenis ir tada jau išskaičiuoti.